Ne kartą esate atvirai kalbėjęs apie Lietuvos valdžios neveiklumą masinės emigracijos klausimais. Kokiais patiekalais galima būtų pritraukti lietuvius gimtinėn? Manau, iki šiol keista, bet 26 metus valdžia realiai nekėlė tikslo susigražinti lietuvius. Mes kūrėm įvairias globalias programas, globali Lietuva, bet tam, kad realiai palaikyti tą gyvybę užsienį, tas yra svarbu. Praeitais metais lankiausi Izraelį, kur pasimokiau iš jų pavyzdžių, jie turi visą absorpcijos ministeriją. Jie tą valstybę sukūrė nuo 500 000 iki 8 000 000, labai aktyviai dirbdami, kad žydai sugrįžtų. Tai yra darbas, tai yra sunkus darbas, turi būti tai įtvirtinta prioritetų vyriausybės, turi būti skiriami pinigai, turi būti geriausi žmonės, kuriems būtų galima paskambinti 24 valandas per parą, bet kas, kas nori grįžti, galėtų paskambinti, žinotų telefono numerį ir tartusi, kaip tą daryti. Kai kartai žmonėms trūksta elementarių žinių, kaip pasikeis dokumentus, ką daryti su tą pilietybė, gausiu, negausiu. Ne, galbūt trūksta stogo. Izraelyje jiems suteikiamas laikinas stogas. Pradžiai, galbūt nežino, kur darbo surasti. O darbo yra. Aš pats dirbu su užsienio investuotojais iš Amerikos. Per 3 metus sukūrėm 5 000 darbo vietų. Ir Amerikos investuotojai atvažiuos į ambasadą Airijoje ir į ambasadą Londone, kviesdami lietuvius grįžti, nes mes neturim kaip tų investicijų. Kur daugiau žmonių trūksta? Tai vat, kai bus sukurta agentūra, kurią aš vadinčiau grįžimo agentūra, bent jeigu ta mano konservatorių ir krikščionių demokratų partija išrinks į vyriausybę, bent aš tai stengsiuos daryti, galbūt tai darysim su verslu, nes verslui reikia darbo jėgos, verslas dabar yra labiausiai tuo suinteresuotas, aiškiai mes galim kofinansuoti šią agentūrą, kaip kokią Invest Lietuvą ar Verslę Lietuvą, ir dirbti kartu su kiekvienu lietuvius kaip su didžiausia investicija. Ne tik pinigų ieškoti, ne tik kapitalo, ten paslaugų užsienį, bet žmonių, nes žmogus yra didžiausias turtas. Ir jeigu tokį žmogų parsigražint ar iš Londono, ar iš Dublino, man jis yra kaip lietuvis pakeliavęs laiko mašina ir su tokiu geroku greičiu, kokiu 3-4 bėgiu, įveikęs 20-50-100 metų atstumą ir staiga su šituo su šita patirtim grįžęs į Lietuvą, į tą sovietinį zooparką, dar vis daug kur jisai jį pakeičia. Mes esam labai kūrybingi žmonės. Dažniausiai amerikiečiai, kuriuos aš įkalbino investuoti didžiuliais kiekiais į Lietuvą, jie 3 metus iš eilės yra pagrindiniai darbdaviai dabar Lietuvoje. Jie sako, žinot, dėl ko žygį investuojam? Dėl jūsų žmonių. Pasiūsti įstatymai, korupcija, rinka, bet žmonės yra fantastiniai. Labai darbštus, labai imlus, labai lojalus, jeigu jiems patinka darbas. Labai daug kultūrų, kalbų pažįsta, mes netokie. Reiškia, žmonės tiltai, kurie kūrybingi, mato įvairias pusės. Na, mums mielas su jais dirbti. Problema, kad Lietuvo jūs patys į savo žmonės neinvestuojat. Jūs patys juos laikot kaip vergus, mažiausiai atlyginimai, didžiausi mokesčiai. Kai jūs suprasit, kad žmonės yra jūsų didžiausias turtas, suklėsties Lietuvėlė. Tai vat, airiai tą suprato, airiai panaudojo Europos Sąjungos pinigus, na gerai, neįdėjo į kelius taip kaip mes, jų keliai nėra tokie nuostabus, bet jie įdėjo vietoj cemento į žmonių galvą, į smegenis, į mokslą ir tyrimus, į universitetus, prisitraukė infotechnologijų, prisitraukė žmonės, prisitraukė mus, mūsų tautiečius. Tų receptų yra, mes tiesiog kažkodėl per 26 metus nesupratom, kad prioritetas valstybei privalo būti žmogus, o ne žmogus nėra instrumentas, žmogus nėra prekė, žmogus nėra statistika, jis yra politinis tikslas, esmė viso ko. Jisai mus apgynė, jis tą laisvę, kurią jūs apdainavot, jisai saugojo, ne valstybė. Valstybė eilinį kartą neapgynė mūsų. Žmonės apgynė, žmonės išėjo į miškus, žmonės išėjo į gatves, į roko maršus, žmonės stovėjo prie bokšto, prie tilto, prie parlamento, bet tai buvo žmonės. Ir dabar, kai artėja vėl ta grėsmė laisviai, tai valstybė privalo suprast, kad jeigu jis žiūri į priekį, privalo dabar investuoti žmonės. Jie sugrįš, jie sukurs tą nuostabią valstybę.
Jūs gan atvirai pasisakote prieš neveiklumą mūsų politikų Lietuvoje. Tačiau jūs nepasiūlote kažkokių labai konkretesnių kažkokių tai veiksmų, kurie galėtų iš tiesų gražinti šimtus tūkstančių mūsų lietuvaičių atgal. Kokie galėtų būti konkretus veiksmai, sprendimai, planai? Pradėčiau nuo įvardinimo, kad tai yra tikslas ir struktūrų sujungimo vardant to tikslo. Biurokratinio, administracinio ir finansinio. Šiuo metu nėra nė vienos biudžeto eilutės tam, nė vienos biudžetinės programos, nė vienos įstaigos, kuris su to dirbtų. Visos dirbo kažką, bet nieks nedirbo su vienitai. Antras dalykas, aš pradėčiau žiūrėti, aišku, teisinę bazę. Aš manau, būtų galima sukurti politinį konsensusą, tai yra privalu padaryti tarp didžiausių politinių partijų, kad dvigubo pilietybę suteikti visų pirma Europos Sąjungos ir NATO šalyse gyvenantiems lietuviams. Tu negali padaryti 100% šito dalyko. Mano nuomonė, tie siūlomi referendumai visiems suteikti dvigubą pilietybę yra pavojingi ir tai yra tas pats, kaip panašiai balsavome dėl mūsų brandolinės, tai politikai tiesiog atsikrato atsakomybės. Jie nedaro savo darbo, nesusėda prie stalo ir neįsprendžia šio klausimo ir atiduoda tautai, o joks referendumas, turbūt nuo paskutinio įstojimo į Europos Sąjungą, nelaimėjo. Visi jie arba buvo neigiamas atsakymas, arba pralošimas, arba nesurinko balsų. Tai jeigu mes norime eilinį kartą uždaryti šitą klausimą, žinai, darykim referendumą. Todėl palaikau pasaulio lietuvių bendruomenę, kurie sako, kad yra nesąmonė. Lietuviai su savo pasais, jie nejuda. Ir juos po trupučiuką perima tiesiai šviesiai Kremlius. Kremlius didžiulis pinigus investuoja ir smegenis plauna daugam. Ir man yra labai liūdna tai matyti, kad mes savo žmonėm neusiemam, juos pradeda periminėti Kremlius ir dar mes šalia atverinėjom duris pabėgėliams iš nežinia kokių šalių, iš trečių ir taip toliau. Lietuvos iš vis nebeliks tokiu atveju. Atsiprašau, gal galėtumėte iš karto išsakyti savo nuomonę apie imigrantų integraciją ir reikmę priimti apskritai juos? Na, aš nenoriu ginčytis poziciją. Dėl tų ar turite konkrečią savo poziciją? Įsipareigojimų, kurie priimti. Aš esu diplomatas, suprastai mes vykdom tos susitarimus, na, dėl kurių įsipareigojimų. Ambasadorių esate kaip ir atostogose ambasadoriaus, ar ne? Bet nuo ambasadoriaus aš pareigų. Manau, kad mes neturime atsiverti pabėgėliams. Mes turim savų pabėgėlių, mes turim milijoną žmonių išvažiavus iš Lietuvos, tai bus 2 milijonai. Mes turim padaryti viską, kad savo žmonės susigražintų. Kiek yra skausmo, kiek yra išardytų šeimų, kiek yra nostalgijos, kiek yra likimo sužalotų dėl mūsų iš esmės politikos kalties. Tai padarykim visą, kad mūsų žmonės grįžtų, kad džiaugtumės tą Lietuvą. Tai minėjau dvigubą pilietybę. Yra elektroniniai balsavimai, taip pat labai sunkiai einantis Seime klausimas, nes senoji karta nepripažįsta interneto, nors tiesą pasakius, elektroninė bankininkystė naudojasi ir jos nebijo. Yra balsavimai, aš nemanau, kad yra teisinga, kad už mane ar už kitą mano konkurentą tik Naujamiestį balsuoja viso pasaulio lietuviai. Aš manau, jie galėtų rinkti savo Seimo narius, kaip italai renkasi bent 4-5 Seimo narius atskirose regionuose, kad jūs turėtumėt savo žmogų, bet tam Airijos ar Britanijos lietuviai privalo žymiai gausiau balsuoti. Dabar per visą pasaulį yra 20 tūkstančių žmonių balsuojančių, tai nedaro įspūdžio Vilniui. Bet aišku, čia yra vėlgi politiniai teisiniai dalykai, kol mes neįspręsime atlyginimų, kol mes nepakelsime atlyginimų, bent iki 1000 ar virš 1000 eurų, ką verslas jau suprato, tą suprato ir politikai, dauguma politikų šitą sumą jau įvardyja, nes praėjo laikai, kai mes konkuravom su pigiausia darbo jėga, mes dabar pradam konkuruoti dėl pridėtinės vertės, dėl aukščiausių technologijų, dėl pirmo dešimtuko. Pirmam dešimtuke tu neatsidursi su vergiškais atlyginimais. Niekaip. Net jeigu įsiveši pusę Baltarusijos, jie kaip tik tavo atlyginimus sumažins įvažiavę. Tu turi savo žmonėms sukurt sąlygas dirbti ir tada žmonės iš užsienio pradės važiuoti. Plius mokesčiai. Mokesčiai yra per dideli. Darbo jėgos apmokestinimas Lietuvoje yra numeris 2 pagal didumą. Tik Graikijoje yra didesnis. Faktiškai 40% kiekviena šeima atiduoda. Tai yra milžiniški pinigai. Izraelyje yra 15. Visose valstybėse apie 20, dar mažiau. Amerikoje, kol kairiuose valstybėse, 4-5%.
Taip, tada visi pradeda galvoti, kaip valstybė įsilaiko. Valstybė įsilaiko, nes žmonėms duoda užsidirbti. Žmonės ir bendruomenės daug uždirba ir pradeda daryti darbus už valstybę ir žymiai efektyviau. Ar tai būtų švietimas, ar tai būtų sveikatos apsauga, ar tai būtų savanoriai gaisininkai, ar tai būtų savanoriai kareiviai. Ta prasme, jie daro patys kaip bendruomenės daug dalykų, kurių nepadaro efektyviau valstybė. Ir tai yra normalu. Nes tada jie pasijaučia patriotais, piliečiais, švietimo sistemoj, privačios mokyklos, katalikiškos mokyklos yra pačios geriausios Amerikoje. Kodėl mes viską laikom valstybės rankose, kodėl mes neįsileidžiam privataus kapitalo tiek į švietimą, tiek į sveikatos apsaugą. Kiek aš kovoju su kai kuriais, neįvardinsiu, mūsų sveikatos apsaugos ministrais, mano šeimoje nemažai žmonių nuo vėžio, pavyzdžiui, mirė. Ir Pittsburgho vėžio gydymo klinika, jinai norėjo ateiti į Lietuvą, jinai norėjo pagydyti mus, nes pas mus nuo vėžio miršta žiauriai daug žmonių, 20 tūkstančių susirgimų per metus. Nomenklatūrinė valdžia priešinosi tam. Labai sunkiai. Aš įtikinau ministrus, kad kažką panašaus reikėtų. Bet iki šiol, iš esmės, privati medicina ar bet kokios privačios švietimo įstaigos yra antrailės ar trečiailės. Kokia priežastis? Priežastis, kad, matot, kadangi aš dėrėjausi dėl mūsų stojimo į narystę, aš buvau vyr derybininko pavaduotojas, kelios rytis yra nedengiamos Europos Sąjungos teisės. Švietimas, socialinė apsauga, sveikatos apsauga, kultūra, paliktos nacionaliniai kompetencijai. Kas įdomiausia, žmogiškiausios rytis, arčiausiai žmogaus. Ir mes jų nereformavom, mes jas palikom sovietinės. Sovietiniai sistemoje gai korupcija, reiškia, sena nomenklatūra iš esmės išlaiko tas įstaigas, jie nenori jų keisti, lovų skaičius yra 5 gubai didesnis negu normaliuose valstybėse. Universitetų skaičius šokiruoja visus, kai aš pasakau, kad Lietuvoje yra 47 universitetai, jie manęs perklausė, jūs gal suklydot, ambasadoriau, gal 4 ar 7, nesakau, 47, absurdas. 4 universitetai, 5 galbūt, kur sutelktume kokybę, kur mano gimtasis ir mylimiausias Vilniaus universitetas būtų ne 500, o na bent 200, kad aš galėčiau savo sūnus įtikinti, kad verta čia studijuoti, na nes va, žiūrėkit, kokie rezultatai. O mes plaukiam kaip titanikai ir to nematom. Kai kurie universitetai juda, bet tik kai kurie. Ir Izraelis, investuodamas 6% į smegenis nuo BVP į mokslinius tyrimus, mes nedaugiau vieno per 26 metus, nedaugiau vieno, jie yra pirmi pagal startuolių skaičių, tą startupų vadinamųjų reiškia pasaulyje, ir dykumuose gimsta stebuklai. Iš esmės žmonės su mūsų mentalitetu, žmonės gyvenę pas mus, Litvakai yra įtakingiausi Izraelį. Apskritai, kiek pasaulio esate aplankęs, jei migruotumėt, tai kur? Esate praktiškai dabar jau migrantas, emigrantas, ar ne, pusę gyvenimo praleidęs užsienio šalyse? Taip, kai kurie mano vaikai didžiąją dalį praleido užsienį, tačiau emigruočiau į mišką, į Labanorą, į Girę, prie ežero. Niekada nemigruočiau iš Lietuvos, nes jaučiu, kad Jonas Paulius yra pasakęs, kad tėvynė, tauta yra kiekvieno mūsų pašaukimas. Jeigu tą vynogės šakelį ištraukė, jinai yra trapi, jinai lūšta greitai. Jeigu mes jaučiamės kartu, mes esam labai stiprus. Mano kaip diplomato misija pabandyti mus lietuvius kiek įmanomai vardant tos misijos sujungti. Net ir nebūtinai važiuojant į Lietuvą, bet sujungti vardant tos misijos. Bet man geriausia būti prie to ežero, ar miško, ar upės, nes ten kiekvienas akmuo yra mano, aš tą žinau. Ir jeigu emigruočiau, tai emigruočiau nuo aktyvaus gyvenimo į tiesiog gyvenimą arčiau tos žemės, kurią taip myliu. Ir jokių būdų ne šilti kraštai, ne egzotiniai kraštai? Ne, visur jau tiesi svetimas. Kiek aš mačiau lietuvių, Čikagos lietuvių, trečia karta Čikagos ar Detroito lietuvių, ir jie visi būrėsi su lietuviais. Klausiu, kodėl? 3 kartos vaikinai, merginos. Na, tik lietuviai moka tai bendrauti. Tik čia yra mano širdis. Tik čia aš galiu atsiverti. Kas iš to, kad aš turiu nuostabius namus Bostone, aš esu biotechnologas, aš gaunu geriausius atlyginimus, bet aš negaliu bendrauti su kaimynu. Jis po darbo su manim nekalba. Yra pilis, kurios neturi ryšio tarpusavį.
O lietuvių kaimeliai, jie pilni gyvybė. Ambasadoriau, taigi kalbamės Dubline. Kaip manote, kodėl lietuviams šiandien emigracijai patraukliausios valstybės yra Airija ir Anglija? Kodėl būtent lietuviai renkasi šias šalis, ar dėl atstumo, ar dėl kitų priežasčių? Kaip jums atrodo? Apie tai daug mašiau prieš važiuodamas į Ameriką, kai mane skyrė ambasadoriauti, nes ir Amerika yra viena iš tų anglosaksiškų taikinių emigracijos. Kitur mes realiai nemigruojam. Na, dabar prasidėjusi gan rimta emigracija į Norvegiją, bet tradicinės šalis yra šios. Ir Amerikoje radau atsakymą, kai ruošiausi teikti kredencinius prezidentui Obamai, kažkaip po ranką pakliuvo knyga apie Kosciuško, mūsų generolą, kurio statula stovi prieš Baltuosius rūmus, nes tai yra kartu ne tik mūsų, bet ir Amerikos generolas apgynęs jų laisvę. Ir tuomet radau atsakymą. Mes buvome viduramžių Amerika arba viduramžių Europos Sąjunga. 500 metų buvom sukūrę vieną iš didžiausių, galingiausių valstybių Europai. Ja sunaikino, kodėl? Todėl, kad mes iš esmės nukopijavom Amerikos konstituciją pirmieji Europai. Va toj pat bus 225 metai, jeigu neklystų gegužės 3 dieną. Nes mes esam panašus į amerikiečius savo laisvės troškimo, vėl apeliuojant į jūsų dainą. Mes esam panašus į amerikiečių savo žmogaus orumo supratimu. Mes pirmieji, mes galbūt per laisvą tą valstybę buvo. Dėl to jie puolė priešai, bet mes norėjom tą laisvę išsaugot, norėjom valstybę modernizuot, jinai buvo sunaikinta ir mes tada natūraliai persikėlėm į šalis, kuriuose ta samprata mums yra artimiausia. Ir nuo to laiko, nuo 18 amžiaus, mes iš esmės su anglosaksais stovim visą laiką vienoj barikado pusėje, mes viens kitą ginam. Kad ir kokios okupacijos, kad ir kokie karai nebūtų, mūsų ambasados veikdavo. Aš dirbau Vašingtone ambasadoje, kur yra seniausia, antra pagal senumą apstai Vašingtone, nes tokio diplomatinio pasipriešinimo iš vis nėra buvę istorijoje Vašingtono, bet apskritai mūsų tie anglosaksai rėmė. Tai aš manau, tai yra žmogiškas orumas ir laisvė, kuri yra mūsų širdyse labai giliai. Mes dėl to buvom pirmieji, kurie sukilom prieš sovietus. Todėl net perinant į modernių laikų istoriją Hillary Clinton aš įkalino du kartus atvažiuoti į Lietuvą 11 metais, nes mes sujungėme įvairius pasaulio kovotojus už laisvę ir moterų teisės ir pasakėm, na, mėlėjai, net ir moterų teisės pas mus nuo 16 amžiaus, jeigu ką. Jūsų net nebuvo Amerikoje, kai mes jau į tą žmogų visapusiškai investavom. Tai aš manau, tai yra laisvė. Ir dėl to šiandien mes įkvėpėme aplinkinės tautas. Nebūtų ukrainiečių sukilimų ar gruzinų sukilimų, jeigu nebūtų mūsų. Todėl šiandien mes nemokom už taksi Kijeve ar Tbilisi iki šiol. Nes mes jų niekad neišdavėm. Vienintelė valstybė iš Europos Sąjungos niekad jų neišdavosi per visus karus ir išdavystę su Rusija. Nes ta laisvė, na, yra užkrečiantis dalykas. Vis dėlto, kodėl Anglija ir Airija? Todėl, kad jos yra seniausios demokratijos ir na, dar ir katalikiškas, aišku, elementas Airijoje. Airiai, katalikai ir lietuviai visą laiką buvo kartu net ir Amerikoje. Yra vietos Amerikoje, pavyzdžiui, Schuylkill County, kur 30% amerikiečių yra lietuvių kilmės. Kodėl? Nes ten visi kasė angliai, pradžioje kasė airiai, o po to kasė mes. Bet mes iki šio laikomės kartu. Na, mes šiandien anglies nekasam, mes šiandien kartu alų geriam, į tas pačias bažnyčias vaikštom. Ir kartu viens kitą ginam. Viceprezidentas Bidenas, kuomet rusai užėmė Krymą, airis, katalikas, su kurio kartu meldėmės lietuviškoj koplyčioj Vašingtone, kartu su Seimo pirmininkė tuo metu Irena Degutienė. Viceprezidentas nukrito ant kelių ir meldėsi už Lietuvą, kaip airis katalikas. Ir praėjus porai metų pasiuntė lėktuvus į Lietuvą, kad ginti mus nuo Rusijos, nes tai yra, na, tai yra bendros vertybės, kurios sieja. Dalykas, kurio nežinojau iki vakar, kuomet skaičiau paskaitą apie Lietuvą, airiai net Sovietų Sąjungą pripažino vieni iš paskutinių 73 metais, tik dėl to, kad jie buvo vieni iš aktyviausių kovojant už mūsų pažeidžiamas katalikų teisės. Puikiai žinote egzodo gyvenimo ypatumus. Kaip jie skiriasi būtent Europoje ir JAV? Ir gal galėtumėt tuo pačiu apibūdinti, tarkim, lietuvių mentalitetas? Kodėl traukiasi į grupes, į bendruomenės
Kuo skiriasi mentalitetas, išsiskiria, gal taip pasakysiu, lietuviškasis mentalitetas? Kaip jis atrodo kontekste pasaulyje įsivyščiusiuose šalyse, vakaruose ir JAV? Gal tada du atsakymai. Visų pirma, lietuviai yra tarp penkių tautų labiausiai organizuotų Amerikoje. Žydai, airiai, lenkai, lietuviai, italai ir jau pradeda byrėti sąrašas. Daugelis kitų tautų netokios organizuotos kaip mes, kartais net specialiai slepia savo identitetą dėl įvairių pražiščių, karų ir kitokių, bet mes veikiam kaip armija. Aš manau, Amerika tuo ir skiriasi nuo mūsų emigracijų Jungtinėje karalystėje ir Airijoje, nes jie dirbo karo sąlygom. Jie labai geriai organizuoti, nes jie turėjo konstitucinę uždavinį mus išlaisvinti. Tai buvo kaip programinė įranga, kurią mes perkeliame į Čikagą, visa mūsų pilietinė visuomenė, kai matydavau šimtus vėliavų, šimtus nevyriausybinių stiprių organizacijų, galingų fondų, galingų piliečių, dar sustiprintų Amerikos dvasia, jie dirbo Lietuvos išlaisvinimui. Ir jie tą misiją pasiekė, po to jie dirbo mūsų įtvirtinimui NATO, ir jie tą misiją pasiekė. Emigracija čia ir emigracija Airijoje ir Jungtinėje karalystėje yra kitokio pobūdžio. Jinai iš esmės neturi tų senų konstitucinių, dipukiškų displaced persons arba dievo paukšteliai, kaip Amerikoje jie vadinami šaknų, jinai yra naujoja emigracija. Aš manau, jinai turi kitą misiją. Jinai turi misiją Lietuvą pakeisti, nes jūs esat labai arti Lietuvos. Tai yra 2-3 skrydžių valandų atstumas, tai nėra vieną kart skrydis per metus, labai brangus beje. Jūs lankatės Lietuvoje labai dažnai sugrįžtat, net ir gyventi. Paskutiniai skaičiai 25 tūkstančiai jau grįžo, na, dar 10 išvažiavo, dar vis saldo nėra teigiamas. Bet aš manau, jūs turite tam tikrą misiją perimti visą patirtį čia, tą gerąją patirtį, ir grįžti ir padėti man tą Lietuvą pakeisti. Nes ar jūs būtumėt London City, ar tai būtumėt Dubline, ar kur kitur, jūs matot mūsų trūkumus, matot mūsų privalumus, ir yra didžiulė tikimybė, kad jūs grįšit, nes atstumas yra mažas. Amerikoje dėl to mes esam labai gerai vertinami. Amerikiečiai mus žiūri kaip į labai keistą amerikoniškos svajonės dalį, bet mes dar vis kuriam tą amerikonišką laisvę svajonę, bet labai sunkiose sąlygose. Ir, kas įdomiausia, mums pavyksta. Kai prezidentas Obama susitiko su trim Baltijos šalių lyderiais 13 metais, jisai pasakė tai, kas iš tikrųjų yra dabar įtvirtinta visose Amerikos ten doktrinose. Nes ką kalba prezidentas, tai yra suderinta. Tai nėra taip, kaip pas mus. Kad nėra sėkmingesnės transformacijos pasaulyje, kaip įvyko trijose Baltijos šalyse per tas 30 mečius. Yra daug trūkumų. Mes neinvestavė į savo žmonės, mes dar vis sovietiškai laikome juos kaip vergus, bet mes tai galim pakeisti. Struktūrinės reformos yra sėkmingiausios, tai jie tiki mūsų gebėjimų keisti pasaulį. Tai yra, kas mus išskiria iš kitų, va dėl ko jie pas mus investuoja didžiuliai skaičiai. Šiuo metu Amerika yra pagrindiniai darbdaviai jau 3 metus iš eilės Lietuvoje. Bet jie tiki mūsų gebėjimų keisti visą aplinkinį pasaulį. Paradoksas. Politika atostogaujant. Tai tarsi atostogas toks laisvas jūsų laikas politikai skiriamas. Mano juokaudavo, kad aš niekad nemoku atostogauti. Aš vis laik pasimdavau atostogas ir visas vasaras atsišaukdavau iš jų. Na, aš kažkur nuvažiuodavau, mes pabūdavom, bet aš vis laik grįždavau. Kodėl? Gal ir todėl, kad, kaip pasakyti švelniau, rusai rengdavo visas operacijas tuo metu, kai mes visi atostogaudom, kai mūsų mobilus būdavo išjungti, kai mes plaukėdavom viduržėmė jūrose, kai nebūdavo įmanoma susisiekti. Taip įvyko Gruzijos karas, taip įvyko daug kitų konfliktų. Tu negali atsipalaiduoti. Net per kalėdas aš laukdavau, kada Lukašenka ir rusai kažką padarys su dujomis, nes mes buvom ir esam vienai per kitaip. Nes dujom mažiau, bet dar elektra iki šiol priklausomi. Tai diplomatas negali atsipalaiduoti atostogų metu dėje, nes tuo metu, kai visi atsipalaiduoja, ir įvyksta kažkas paprastai. Mes tą jau žinom, tai jau mūsų profesinė logika. Tai aš visus 23 metus taupiau atostogas, galbūt tam, kad dabar pereičiau į tą
Na, sudainuočiau dar vieną dainą. Aš vieną dainą jau baigiau dainuot, tikrai padariau viską ir aš to didžiuojuosi, kad aš buvau diplomatas vienas iš labiausiai prisidėjusių prie įstojimo Europos Sąjungą nuo pat pradžios iki pat pabaigos. Aš mačiau stojimo sutarties parašą ir aš buvau prie pačios pradžios. Aš buvau pirmas diplomatas paskirtas darbui su Europos Sąjunga. Aš buvau Amerikoje, sutvirtinau tą ryšį. Kas gali būti daugiau negu ambasadorius Vašingtone, aš tiesiog užbaigiau ciklą. Aš buvau visose įmanomose karjerinėse pozicijose ir sukaupiau savyje milžinišką patirtį, kurią aš labai noriu atiduoti Lietuvai, nes aš suprantu, kad mūsų Achilo kulnas yra Lietuvoje. Tu negali būti fantastiškai profesionalus kareivis, jeigu tavo generolai nesuvokia, į kokią mūšį jie eina. Jie nesuvokia strategijos, vizijos, jie nemato pačių geriausių sprendimų. Ateina laikas, kai kareivis nori būti generolu. Mūsų politikai taip išėjtų yra vis dėlto funkcionieriai ir niekšeliai. Jie nemato, jie nesuvokia savo atsakomybės. Čia jau nebe politika, čia jau yra, jie patys pereina į biurokratinę poziciją ir tuo metu pradeda kaltinti diplomatus ir kitus, kurie žymiai daugiau suvokia to valstybinio darbo, faktiškai, kad diplomatai perima tas politikų funkcijas. Daugybė skandalų buvo susijusi įvairiais pavadinimais Lietuvoje būtent su tuo. Šiuo metu protas yra lyg nereikalingas politikoje. Protas, vizijos, strategijos, profesionalų žmonės ir dažnai būna kaip rakštis. Jie būna kaip priekaištas valdžiai. Valdžiai nereikia smegenų, valdžiai reikia pinigų, valdžiai reikia pozicijų. Tai yra labai trumparegiška, tai yra labai patogu. Kai kurios partijos sukurtos kaip projektai imti pinigus iš valstybės. Tai yra absurdas. Pinigai turi būti naudojami bendram gėriui, žmonėm, ateičiai kurti. Kokios jūsų prognozės dėl rytų? Ta prasme, kokią košę verda mums rytai? Aš manau, jie verda blogą košę patį sau. Jie naikina savo valstybę, jau kalbėti apie Kremlių. Ir aš manau, KGB ilgai neįsilaikys. Tai suteiks šansą Lietuvai ir Vilniui ypatingai, kaip miestui, atgauti savo vos ne viduramžišką vaidmenį. Žygimantai, tai koks jūsų yra laimės ir sėkmės receptas vis dėlto? Ką reikia daryti? Kokius ingredientus vartoti, naudoti, sudėti, kad būtų laimingas? Labai artimai dirbau su žuvusio Kačinskio komanda, kuri žuvo Smolenske. Ir jie turėjo vieną šūkį, kuris yra iš esmės senas mūsų šūkis. Dievas, tauta, šeima. Klausyk to, kas yra tavo viduj. Klausyk savo intuicijos, savo vidinio balso, kur susijungia ir protas, ir tikėjimas, ir jausmai, kur yra ta vidinė harmonija. Ieškok tos vidinės harmonijos. Ir tu ją surasi. Ambasadoriau, ką galėtumėt palinkėti LT1 televizijai ir mūsų žiūrovam? Sujunkit mus, suvienykit. Suvienykit visus lietuvius vardantos.